Sveiki, čia laida Delfi premjera. Ir šiandien mes sveikinamės ne iš įprastos TV studijos, o esame legendiniuose Vilniaus sporto rūmuose. Ir nepatikėsit, bet šiandien čia vėl skambės muzika. O kodėl mes čia susirinkom ir kokia muzika čia skambės, mes netrukus sužinosim. Šiandien sveikinuosi su savo svečiais, tai yra Donatu Montvidu. Labas, Donatai. Labas, Gintarė. Ir kas yra labai netikėta, šiandien mes į savo laidą prisikvietėm ir Donato tėtį, Algirdą. Sveiki. Labą dieną, Algirdai. Labai malonu. Susipažinkit. Pagaliau prikalbinau. Taip, tai iš tikrųjų šiandien mes pristatysim naują Donato Montvido dainą. Jis ją atliks gyvai ir jis ją atliks sporto rūmuose, kur iš tikrųjų jau senai tikriausiai skambėjo muzika ir šiandien mes juos atgaivinsim, vėl supurtysim sienas, daug šoksim, daug kalbėsim, tai likit kartu ir pradedam pokalbį. Tai Donatai, mes susirinkom čia kodėl? Aš manau, kad pati daina ir dainos premjera yra ta kaltininkė, kodėl mes esam būtent šitoj vietoj. Ir būtent jinai ir pati vieta paprovokavo, kodėl šį vakarą mes esame su mano tėčiu kartu. Tai viskas neatsitiktinai, bet faktas, kad muzika tai buvo pagrindinė priežastis. Ir šita aplinka yra neatsitiktinai parinkta šį vakarą. Bet tavo naujoji daina, ar ne, jinai mus gražina šiek tiek į praeitį, kaip ir pirmasis singlas, kurį mes taip pat girdėjom ir pristatėm. Dabar antroji daina iš būsimo tavo albumo ir jinai irgi yra to paties stiliaus, ar ne, mes grįžtam į praeitį. Principe jo, kol vakaras ilgas buvo pirmas singlas iš artėjančio naujo albumo, šis singlas, kurį pristatysime šį vakarą, kai nieko kito nelieka man, labai trumpas pavadinimas, tai yra tesinys ir faktas, kuomet tu seri ir kuri albumo, tu nori, kad jis būtų vientisas, kad jisai nebūtų stilistiškai, žinai, kažkoks padrikas, dėl to faktas tai yra tesinys, stilistinis ir aš manau, jau ne vienam interviu sakiau, kad man šis albumas ir jo kūryba labai kažkodėl tai siejasi su mano vaikystė. Ir ypatingai su šita vieta, nes šitoj vietoj sportrumuose įvyko pirmasis koncertas, į kurį nusivedė mano tėtis. Ir tai buvo Whitesnake koncertas, rock grupės ir iki šiol aš atsimenu netgi, kur sėdėjau. Nežinau tikslių skaičiukų, bet aš žinau, kad tai buvo dešinė pusė. Ir tai man padarė neišdildomą įspūdį. Ir tie laikai kažkodėl tai man labai sės ir su mano tėčiu. Kiekviena duota kasetė, kiekviena pamoka apie stilių suvokimą, apie skonį muzikos, apie kokybę, profesionalumą, tėtis labai apie tai daug kalbėdavo man kaip vaikui. Ir tas faktas, kad man paliko įspūdą. Ir kuomet mes sėdėm, programuojam muziką, tie tembrai, skambesiai, sintezatoriai, jie man primena tą vaikystę, primena tą patį mano tėtį. Tai tas albumas ne šiaip sau, jis man tikrai vidinį yra labai svarbus. Ir ta daina, ar ne, kurią mes šiandien išgirsim pirmą kartą. Kiekviena daina iš albumo, bet šiandien jo, visas dėmesys tą dainą. Tėti Algirdai, papasakokit šiek tiek apie tai, va, dabar, pavyzdžiui, jūs girdit, ar ne, Donato žodžius, kad jūs formavot jo muzikinį stilių, jūs šiek tiek prisidėjote prie to, kas Donatas yra dabar. Jūs, žiūrėdamas dabar į savo sūnų, didžiuojatės juo, matot savo indėlį tą didelį? Gerai pagalvo, ką pasakysiu. Sunku kalbėti, tikrai čia ne taip paprasta. Reiškia, o aš savo pusės kažkada teko taip pat muzikuoti, groti ir perteikti, pastebėdamas, kad Donatas kažką tai gali, jaučia muzikai, stengiausi kvėpti gerą muziką, kad jis gerą muziką klausytų, sakykim. Aišku, sakiau, kokie nereikia, panašiai taip toliau, bet ir jisai suprato. Ir sakykim, šiandien galim sakyti, kad tikrai eina savo keliu, kurdama savo muziką, gerą muziką ir turi klausytoją, auditoriją. Čia sporto rūmuose, sakykim, kai buvo Whitesnake, tikrai aš Donatui ir Donatos sesutė, Ingutė, buvo Donatui tada buvo 8 metukų, Ingai reiškia 10 metukų. Ir prisimenu, per nugarą kažkaip tai paplojau, kad čia yra gera muzika. Va tokią muziką reikia groti, klausyti, reiškia, čia tikri muzikantai groja. Tu
toj muzikoje ir melodija. Aš visada akcentuoju, jeigu nėra melodijos, čia ne muzika yra. Nu, čia, sakykime, mano toks požiūris. Tėtis, tiesiog pabrėžiant, tėtis, man kaip tėtis, jis pakankamai yra kategoriškas žmogus. Ir jo vis laik nuomonė yra griežta, jis niekada nebalansuoja ties kažkuo tai. Jis aiškiai pasako, kas jo akimis yra profesionalu, kas yra kokybiška. Ir aš jaučiu, kad jis man net kažkuria prasme neduodavo pasirinkimo. Bet tai yra gerai dėl to, kad jis, aš jaučiu, kad man 32 metai, aš išleidęs ne vieną albumą ir daugybę singlų. Bet tiesą pasakius, tik su šituo albumu ir va šitais pirmaisiais singlais, aš jaučiuosi, kad tėtis man pirmą kartą, tiesą pasakius, parašė, kad puiki daina. Aš žinau, kad jis mane palaiko vis laik besąlygiškai, visada. Bet aš jaučiu, kad šis albumas yra ant tiek, aš esu pribrendau šitai muzikai, šitam laikmečiui ir skambiusiu, kad aš jaučiu, kad, va, žinau, kad tėtis didžiuojasi tuo, ką aš ypatingai dabar darau. Nes visada aš gaunu kritikos nuo jo, jis mano didžiausias kritikas, bet šitas albumas, aš jaučiu, kad jis yra brandus ir žinau, kad tėčiui jisai patiks. Mhm. Tai praėjo 20 kažkiek metų ir pagaliau jūsų sūnus kūrė tai, kas jums patinka. Taip, klausau muziką, reiškia, įvairią. Sakykim, užsienietiška jau Donatas prilygo vakarietiškai muzikai. Pagaliau terpė, kur, sakykim, iš Lietuvos pagaliau, sakykim, tas popsas, kur ateina į, galbūt į vakaros, tas laiptelis, kur, sakykim, šiek tiek aukščiau Lietuvoj, bent tai tikrai yra, galim didžiuotis, kad pastoviai studijoje dirba ir galvoju, gal iš proto išeis tas žmogus. Man tėtis vis laik skambina, sako, ar tau viskas gerai, ar nereikia pamėgot, palisėti, jis mane prižiūri. Kada būna kolektyvas muzikantai kartu, kada atlieki, tada yra bendros mintis ir idėjų daugiau iš šalies, o jis vienas. Kaip tik tai nuvažiuoji į studiją, ar ten susiskambini, tai va tokie dalykai, žinai. Mhm. Bet Donatas priima jūsų kritiką, jisai atsižvelgia į tai. O čia jo reikia paklausti. Bet aš jūsų klausiu, kaip jums atrodo? Ne. Nes Donatas aišku sakys, kad atsižvelgia, bet darau taip, kaip nori pats. Ypatingai anksčiau, sakykim, čia, sakykim, dar ankstesnis laikotarpis buvo, kad aš žiūrėjau į Donatą, kad Donatas kažką vat, turi tokio. Ir buvo tokia istorija, reiškia, gaisrė sudegė aparatūrą, aš įsigijau kitą tokią, galvojau, reikia Donatui pabandyti su mikrofonu, su aparatūra, kad normaliai jis pajaustų tą garsą ir taip toliau. Tai čia buvo, reiškia, 2006 metais, reiškia, ir mes pas tokį verslininką vardu Brajus. Nesvarbu. Jeigu nes negalim. Tikrai jis leido auditoriją, reiškia, ir ten su Donatu mes, reiškia, bandėm. Bet toks vienas įsimintinas dalykas, reiškia, aš pats norėjau įsivažiuoti, nes didžiulį pertrauką turėjau, atėjo muzikantai, reiškia, duris uždarytos, jis ten dainuoja, reiškia, o sako, kas ten dainuoja? Sakau, o sunelis ten bandu kažką tai va. Negali būti, netiki, patikėkit. Atidaro duris, Donatas nustoja dainuoti. Tai, reiškia, turėjo tokį muzikinį vidų sielą, tokį, reiškia, užtaisą, bet jis anksčiau jaunystėje nedemonstruodavo tokių dalykų. Mhm. Ir uždaro duris, vėl jis pradeda dainuoti, reiškia, nieko nėra atseiti. Nu, pradžia tokia buvo, sakykime, tas kuklumas, reiškia, nepasirodyti panašiai, taip toliau. O Donatai, tavo šitą dainą puošia vizualizacija, taip. Kuri buvo irgi piešta specialiai tai dainai, taip, ne? Kuri yra iš tavo vaikystės. Tai yra istorija iš tavo vaikystės. Taip. Apie ką jinai yra? Ką reiškia tie simboliai? Ta skriejanti mašina, plakatas ant sienos? Visų pirma, aš pasirinkau konceptą artworko su albumu tokį, kad kiekviena daina mano albume turės atskirą išskirtinį autentišką tą vadinamą artwork, aš nežinau, kaip lietuviškai pasakyti. Vizualizacija. Jo, vizualizacija ir jinai, tai yra mano kambarys vaikystės. Kiekviena daina, kiek bus skirtingas kampas, lovo, po lovo, nesvarbu, ant stalo, ant grindų, žodžiu, bet šis coveris siejasi su tuo, kai aš norėjau pabėgti kartais iš namų, norėjau tos laisvės.
jinai buvo pas mane viduje, bet aš norėdavau ištrūkti iš namų. Tos taisyklės, kurios buvo diktuojamos, sakykime, mamos ir tėčių, ir ta paauglystė, vis laik yra, nori maištauti, maištauji. Ir ši daina ir artworkas susijęs su to, kad naktimis tu nemiegi, tu svajoji apie tai, kad galbūt leiki su pačia greičiausia mašina, arba tai yra kažkokie jausmai, įsimylėjimai, aistros, dar nepatirti dalykai, kuriuos tu nori patirti, ir tai yra ta paauglystė, kur tu degi ugnimi ir tau atrodo net nesvarbu, ką tėtis ar mama pasakys, tu nori pabėgti, gal net ir nenori grįžti. Tokios mintis kraštutinės ir šita daina man siejasi būtent su ta, su to paaugliško polėkiu gyvenime ir jinai man būtent siejasi su to, su, ne tai, kad su greičiu, žinai, mašinio paauglystį tu nevairuoji, bet yra metafora tame, kad tu maištauji paauglystį ir mašinio daina yra apie tai, apie mano vaikystės maištą, kai aš norėjau kažko, manęs neleido. Ir iš tikrųjų mano tėvai, jie buvo pakankamai griežti ir nedažnai man tekdavo su savo bendramžiais eiti kažkur tai į vakarėlius ir panašiai. Ir aš jaučiu, kad kodėl jūs manęs neleidžiat, nuo ko jūs saugot. Ir tas gulėjimas lovoj, tai yra ta vieta, kur tu, kur kildavo didžiausios fantazijos, iliuzijos, kai aš būsiu scenoje, kai aš sutiksiu savo mylimą žmogų, kai sėsiu į brangiausią, greičiausią mašiną. Artworkas yra būtent apie tai. Mhm. O tėte Algirdai, ar jūs dabar, vat, kai girdit, ar ne, Donato, tas svajojimus lovoje gulint, jūs tuo metu nujautėt, kad jis apie tai svajoja, kad jis nori būti scenoje, nori būti prieš didžiulę auditoriją, kad jis norėtų pabėgti, patirti, ką klasiokai jo patiria? Ne, Donatas buvo uždaras ir sunku buvo įžiūrėti, kai jis, reiškia, to nori, to sieki. Bet buvo toks atvejis, mes einam, reiškia, kaip aš minėjau, ten padainuoti, su tą aparatūrą ten pabandyti, reiškia, einam gatve, jis man ir sako, aš būsiu dainininkas. Nu, galvoju, nu, kad, iš kur tu žinai, kad tu būsi dainininkas? Tai čia ne taip paprasta. Aš būsiu geras dainininkas. Aišku, nepabrėžka geras, būsiu dainininku. Nu, ir reiškia, kiek laiko praėjo, o matot, kartais, reiškia, vidui pasiūštaisas tikrai buvo. Jis žinojo, kad jis galės tą padaryti. Žinojo, reiškia, turi tą galę. Ne kiekvienas turi, sakykim, kai dainininkas gali auditoriją valdyti ir leisti savo, reiškia, nu, kaip aš sakau, guldyti žiūrovą. Čia ne taip paprasta. Nu, bet pats kurdamas, pats, reiškia, atlikdamas dainą, nes atlikėjų labai daug yra. Bet kad rimtai kurtų ir rimta muzika, čia ne taip paprasta, tikrai. Mhm. O kada galvojate apie duetą šeimininį? Duetą, čia sunku pasakyti. Tėtis, aš paklausiu, žinai, mane vis laik tėtis, kadangi jis pas groja nemažai vestuvių, tarp kitko, jeigu norite, kad pravestų jūsų renginius, žiūrėkite čia, skambinat mano tėčiui, puikiai praveda. Telefono numerį paleidžiam. Mano tėtis, aš turiu pilną teisę tą padaryti. Bet tėtis laik sakyti, dabar klausyk, tu tiek pažįsti tų artistų, žinai, o tėtis vis tiek, ta auditorija tokia išskirtinė, gal aš tiek ne mano, bet sako, tu tiek draugų kolegų turi. Sako, gal tu gali man vieną kitą fonogramą parūpinti. Aš sakau, tėtis, bet kažkas, palauk, daug pasakysiu. Bet jisai sako, ne, tu, žinai, jis manęs parašyti, aš sakau, tėti, kažkaip biškai gal nepatogu. Ir, žinai, bet ne per seniausia, sakau, tėti, palauk, tu manęs prašai fonogramų kitų, o tai tu, o mano fonogramų tau nereikia? O jis sako, o tai tu gali man jas duot? Tai mes išsiaiškinam, kad visgi mano repertaras irgi yra tėčio koncertus ir pasirodymus. Tai va, tai jo. Donato, kiek pastebėjau, kad ir, sakykime, Lietuvos balse ir kituose renginiuose, kas dainuoja, ot, negali sudainuoti, kad vežto jo dainą, sakykime, atlikimą, charizmą, artikuliaciją, tekstą, reiškia, tos charizmos nėra, pas dainininką turi būti, reiškia, kaip užkurtas pečius jis turi eiti, kaip reaktyvinis lėktuvas, jeigu to nėra, tai toks dalykas, kad atlikėjas, tas kitas atlikėjas, kai atlieka ir automatiškai tas gabalas neveža, dainavimas silpnas, nes nėra tos mokyklos ir taip toliau, o noras dainuoti ir. Tai jo dainas atlikti reikia biškį technikos turėti, išmanimo ir tikrai. Bet publika tikriausiai žinodama, kad jūs esate tėtis, reikalauja Donato dainų, ar ne? Tikrai taip. Kol kas aš bandau, patikėkit, aš labai atsargiai. Man mes, reikia... mes šeimoje išdidus esam, mes neprašom vienas kitų pagalbos.
Mes kažkada su Donatu kalbėjom apie tai, kad jūs galėtumėt padaryti surprizą savo publikai ir kokį kartą iš tikrųjų nieko nesakant pasikviesti Donatą. Man atrodo, čia būtų toks surprizas, kad duota, kad nuauktų, jaunykis irgi būtų šokę. Aš nežinau dėl... Aišku, čia tėtis, jeigu aš paprašysiu tėtį pas mane ateiti šau, vadinasi, tėtis turės teisę paprašyti pas save. Mhm. Bet mes gvildenom labai, labai mintį, kurią aš noriu realizuoti ir tai labiau nesusiję net nei su mano žiūrovais, kad parodyt, kad mano tėtis moko groti ir panašiai. Bet aš vidinį jaučiu tojo, kad man be galo būtų malonu savo tėtį iš vis savo scenoje. Ir jis yra būgnininkas, jis puikiai groja būgnais. Ir mes, kuomet buvo prasidėjęs tas arenų toks etapas, aš labai norėjau tą mintį gyveninti ir tai... Aš kad tai jau nebebūs staigmina, bet mes tikrai tai padarysime ir aš savo paštą tą norėjau duoti, kad, žinai, kažkuria prasme išpildyti tėčio svajonę, būti prieš didžiausią auditoriją ir aš tą galiu sau leisti ir man tai bus labai malonu. Taip kad tikiuosi, kad viskas, žinai, eis į ten, kur turėjai. Dabar visi gerbėjai turėjai eiti į visus koncertus, nes kažkuriam koncerte išvys duetą. Ne, jeigu mūsų duetas ir vyks, jis įvyks tikrai didžiausiai auditorijai ir didžiausiai arenoje. Ta prasme, su tokiu pasirodymu niekada tu nesimėtėsi. Tai bus vienetinis pasirodymas ir tu nori jį padaryti kažkaip labai ekskluzyviai ir tokio aplinkoje, kur tai būtų mums kaip tėčių ir sūnų įsimintina. Tai manau, kad abu du gyvens. O žiūrėkit, man dabar toks mintis kilo. Žinot, kai būna kokie nors šeimos susiejimai, ar ne, ir pavyzdžiui, būna medikas, tada to mediko prašo, visi pasakojo savo negalavimus, paprašo, kad pagydytų, nustatytų lygą ir taip toliau. Mhm. Jūsų šeimos kažkokiose susibūrimuose, šventėse prašo kartu padainuoti, uždainuoti ir kažką tokio parodyti? Gal, ar jūs galiu, dar... Galiu, Donat. Donatas nuo mažens buvo kuklus ir buvo prašymų, kad tu padainuok, prisvečiuo panašiai. Ant tie kuklinasi, kad ne. Nu, tikrai nebus dainininkas, nu, ne dėl to. Sportininkas sportuoja ten Žemaitės gatvėje manėžą, taip toliau šokinėdavo, reiškia... Batutai tai viskas. Ant tų batutų, reiškia, ir tai, sakykim... O kad dainuotų, nebūdavo, kad prie stalo, o ten, sakykime, kambarį ar panašiai, ten, ne, tokių dalykų ne. Bet gatvė eidamas, jis man sako, būsiu dainininkas, nuklausykit. Dėl to, kad, žinai, tėvai irgi motyvuoja. Aš tikrai buvau, kaip tėtis sako, kuklus, bet man niekada nesuprasdavo to, kaip giminės prašo dainuot. Tas pats, kaip atsistok ant stalo, ant lėkščių ir dainuoja. Aš žinau, kas aš jums stok, žinai. Aš turiu, čia yra mano amatas ir aišku, aš būdamas vaikas suprantu, kad aš dar jaunas, kad tai, bet vis tiek aš jau gyvenau tam mitim, kad aš esu jau, ne tai, kad žvaigždė, bet aš esu dainininkas. Jeigu jūs norite išgirsti mane, aš noriu būti scenoje, aš noriu būti su grupe, aš noriu, kad tai skambėtų kokybiškai ir profesionaliai, sakau, to savukas atėjo nuo pat vaikysis. Ir kai mane pakviesdavo, aš galvoju, aš jūs valgot salotas dedat į burną ir norite, kad aš dainuočiau. Aš galvoju, kokia tavo profesija, paskaičiuok man prie stalo. Taip, taip, ir tai, mane sakau, tas labai erzindavo. Jo, o būtent aš labai programavau, nes aš nedaug kam kartodavau tai, kad aš būsiu dainininkas. Man buvo svarbu įrodyti tėčiui ir mamai, sesijai. Tai buvo patys artimiausiai trys žmonės, kad aš sakydavau, žinai, kad aš būsiu dainininkas. Aš padarysiu, aš įrodysiu, kad... O tuo metu labai tas vestuvių muzikantų kultas ėjo mano akimis į apačią. Ir visai buvo, kad tu privalai turėti diplomą ir iš muzikos tu neišgyvensi. Aš galvoju, kas per nesąmonę. Pasaulis gyvena, ateis ir mūsų laikas. Aš noriu būti dainininkas ir iš to gyvent, o ne dirbti statyboje. Arba ten dirbti inžinierijų, kur aš nejaučiu. Ir tai buvo man motivacijas, kad aš būsiu dainininkas, aš dainuosiu, tu pamatysi. Ir, žinai, gal daug vaikų taip sako savo tėvam ir daugumai nepasiseka, bet matyt, man kažkokia sėkmė nusišypsojo ir tie žodžiai išsipylė ir aš labai dėl to džiaugiuosi. Aš nepatikėjau. Nepatikėjau. Tu nepatikėjai. Nepatikėjau. Pasirodo, tu norėjai didelios auditorijos. Taip, taip. Nu, tai būti agintinė ir tiek vietos. Ir kas galėjo pagalvoti, kad jūs, kaip sakot, labai kuklus žmogus, ar ne, išauksi tokį žmogų, kuris Eurovizijoje salto darys? Ir suktuką, ir salto. Taip. Bet svarbiausiai, prie stalo nedainuoja, o didelioji auditorijoje tą atlieka. Tai čia, reiškia, viduj tą savo leidžia. Tiesiog pagarba, sakau, pagarba šitam amatui. Man dainavimas, muzika ir kūryba ir buvimas scenoje tai yra menas. Ir aš labai gerbiu šitą dainavimą. Man tai yra kaip ir kiekviena kita profesija. Aš noriu į tai rimtai žiūrėti. Na, ir šiuo atveju dabar, kuomet aš esu ir Lietuvos balse, ir apskritai mano fanai mane stebė, aš noriu būti pavyzdys va, to požiūrio, kad nenuvertinkit profesijų. Jeigu tu nori tai daryti, tu privalai daryti ir siekti savo svajonių.
Grįžtant prie dainos, dėl ko mes čia ir susirinkom, ar ne, ta daina yra įkvėpta tų grupių, kurių tu klausėjai kartu su tėčiu. Taip, ne? Taip. Ir skambesys netgi yra tas pats. Kaip jinai gimė, koks tas skambesys ir kaip viskas nutiko? Visas pasaulis dabar eina į tą 80-metį disko ir į 90-mečio tą visą sintveivinį skambesį. Tai faktas, kad tas trendas pasaulyje, jisai pastumi girdėti tą muziką, kuri skamba. Ir aišku, tam reikia irgi pribręsti, negali kur to, ko nejauti. Bet visos grupės kaip Aha, Modern Talking ir tos grupės, kurios atėjo, tarkim, iš tų kasečių, jos faktas, kad turi didžiulį įtaką tai muzikai, nes kaip mano tėtis sakė, šita muzika turi labai stiprią melodiją, harmoniją. Man muzikai visą laiką, nepaisant to, kad ypatingai dabar visas šiuolaikinė muzika, mano akimis, pasakyti labiau ant byto, ant mušamųjų, kas labiau lemia tą seksualinę energiją, bet harmonija ir melodija tai yra tai, kas man visą laiką būdavo gražu. Mano akimis, muzika ir daina, jinai susideda iš tų trijų elementų. Ir būtent šis laikmetis, 90-mečio laikmetis, čia yra dominuoja ta romantika, sentimentai, ta nostalgija, tas gražus tyras jausmas, tie sintezatoriai ir nežinau, melodija yra, sakyčiau, piramidės viršuje. Ir man kaip kūrėjui, kuris rašo tas melodijas, tai yra atgaiva nerti šitą stilių ir kažką parašyti tokio panašaus. Mhm. Šiandien mes pamatysim tave atliekantį naują dainą. Ir gali pristatyti, kas su tavim bus kartu scenoje ir iš kur tu gavai tą mikrofoną senovinį, tokį visiškai nerealų. Mikrofonas faktas, kurdami šitą įvaizdinį pasirodymą, tu galvoji, kaip išpildyt paimtas detalės iš to laikmečio. Ir mikrofoną paimau Sennheiser vintažinį, ten 441, iš bičiulio Arūno Zujaus. Jis man jį paskolino ir norėsiu tos autentikos, tos skambėsio ir be abejo prie manęs jungsis grupė. Marius Leskauskas, Andrius Kairys, Žygis Kepenis ir jo, mes pabandysime apskritai tam pojūtį, tam jausme pabūti ir atlikti tą pasirodymą gyvai ir jo. Ir principė dar, kas buvo man sabu pabrėžti, kad kuriant kartu su Mariumi, produsuojant šitą albumą, šitą dainą, kai išgirs žmonės, ritminis piešinys yra tai, tai yra, mano akimis, klasika tapęs dalykės nuo Aha laikų ir dar anksčiau. Ir tai yra, man asmeniškai, kai mes sėdėjom, aš norėjau turėti kažką panašaus šitame albume. Dėl to, jo, labai tikiuosi, kad žmonėms tai patiks. Nebejoju, kad ir žiūrovai labai laukia premjeros. Tai primenu, kad šiandien laida Delfi premjera yra rodoma iš legendinių Vilniaus sporto rūmų, kur mes susirinkom išklausyti naujos Donato Montvido dainos. Ir netgi girdžiu, mum pritars balandžiai, kurie čia yra apsigyvenę šituose sporto rūmuose ir tikriausiai matė daug gražių nutikimų ir žinantis gražių istorijų. Tai mes liekam su Donatu Montvidu, su jo grupe ir klausom naujos dainos. O su jumis mes pasimatysime kitose Delfi TV, Delfi premjera laidose. Iki. Kai miego, kai
nieko kito nelieka man. Kai nieko kito nelieka man, spaudžiu dugną visų greičių. Kai nieko kito nelieka man, kai nieko kito nelieka man, lieka man. Give me.